Šiauliuose po 30 metų pertraukos startuoja Lietuvos imtynių čempionatas. Ir graikų, romėnų, ir moterų, ir laisvos imtynių atstovai. Ir šiandien kaip tik turim jau svėrimas, vienas pagrindinių tokių elementų imtynių, sėkmingai nusisverti. Ir kai kuriem čia, kiek žinau, matau dabar toliau laksto berniukai, tai nepadaro svorį, pavyzdžiui, čia griežtai 50 gramų ir netgi neleidžia eiti sekančią kategoriją saugusių čempionatė. Tai jie nori, nenori, turės dabar kažkokiu būdu nusipurti, tai ne tik 50, kai kuriem ir 200, ir 300 gramų dar. Tai savotiškai ir linksma yra per tą svėrimą ir nelinksma kai kam. Suvažiavo visi kiek gali, atrodo visos žvaigždės Lietuvos. Žinau, kad trūksta Edgaro Venskaičio. Aišku, kuris papuoštų tas varžybas ne tik ir savo metimais ir savo įvairiom išraiškos formom ant kilimo. Nu, tai sėkmės tai reikia palinkėčiai. Traumą, aišku, kad nebūtų, kai mes jau geriausias varžybos, kai nebūna traumų. Ta žemą kryžių nuėk, nors ir koks skirtumas, kad jis susilenkęs, tu vis tiek užsilipsi apie jo. Jis tai žinai, kad suktukas suks, prigausi čia, palaikysi. Tu bet kokią poziciją laimėsi, bet kokią. Na, žemą praėjimą jis tikrai pramėduos. Tik nutaikyk kada. Vedė tą mergaitę, su kuria imtynėvo. Ir galų gale treneris pradėjo rėkti. Vėl rėkti. Treneris visą rėkė, tai yra trenero pareiga. Ir aš nusprendžiau, kad reikia kažką daryti. Reikia to medaliaus, nes reikia patvirtinti savo kategoriją. Ir aš kažkaip susikaupiau ir pradėjau kažką daryti. Suaugusios aš laimėjau trečią kartą iš eilės. Pirmi metai buvo antrą vietą ir dabar ir praeitą kartą buvo trečią vietą, jo. Mokyklos sekasi gerai, ypač anglų kalbą. Angliškai moki? Of course. Pasakyk, ką nors. My sport is very interesting and I could think that in the future I will be very good wrestler and also I will be very good at my studies. Po pirmos kovos, dar prieš pirmą kovą, tai buvo dar ta motyvacija. O paskui jau, kai pirmą kovą pralaimėjau, paskui jau, tai jau nebuvo tos motyvacijos, bet treneris pasigavo prieš kovą. Ant paskutinių sekundžių aš motyvavau, kažkaip treneris šalia visai kitaip kažkaip viskas būna.
tokio trenerio, dėka užmotivavo ir kažkaip išėjau kovoti nebijodama. Pasitikėdama savimi, kai treneris buvo šalia. Kovos pradžioj, tai nežinau, iš tikrųjų bijojau, o paskui jau galėjau, nebegalvojau, kad rinktinėjau, tiesiog galvojau, kad, nu, jau kadangi taškais laimėjau, tai tiesiog galvojau, kad daug nepadarytų, gyniausi tik tais. Jau skaičiau sekundės ant galo, žiūrėjau sekundės, kad tik tais, nu, kuo greičiau baigtųsi, kad taškais laimėčiau. Pirmą minutę man taip neužsos, kai tenai savo panašiau. Nu, bet užspausnėjo, bet laikė gerą tempą. Laikė gerą tempą ir laikė įtampą pastovį. O čia tas gerai yra. A jis pirmas numerė. Gerai, pajautė imtynės, viskas gerai. Po minutės dar vieną ataką. Po minutės. Minutė, pasistumdyk, pajaus imtynės, viskas gerai. Jis jau viskas. Bus du vienas, a paskui kimties. Ir viskas. Kimtiniauji, kada nusprendė daryti vieną kartą darai ir nepadarai. Negazdink, žinai. Žinau, šitą. Po, bam, vieną kartą ir viskas. Neradai progos, tai nereikia. Išloštakovą pralaužė. 2-1, viskas gerai buvo. Viskas gerai. Išloštakovą, kaip visą laiką? Išloštakovą pralaužė. Jis dabar čia kovos, po dviejų kovų. Jis negali trečio rato kovoti, net kovojas antrą ratą. Jeigu tu dešinę ranką vašyčia prasileisi, bus bedu. Dešinę ranką vašyčia, kontroliuok pusę rankos ir viskas. Ir vaidu ir su to. Grįžčiau, grįžčiau. Kur naujai? Grįžk. Dar vienas bandymas. Tai kokios mintys prieš finalą? Ką darys? Kelsim intrigą. O intriga? Tai atiduosi kokius 5 taškus? Minutę nieko nedarysi. O paskui? Davai 7-0 padaryk į kitą pusę ir paskui atloši. Ne taip supras Hebra, paskui klausyk. Diskvalifikuos tikrai. Diskvalifikuos? Tai gerai, tai kaip tu manai, kaip kova baigsi? Aš galvoju greitai. Greitai? Ja. 10-0. 10-0 arba ir dar mentės. Laiką dominavo ir dominuos. Tu pačiu kaip reikia, čia Klaipėda aplamai jėga yra. Graikai imtynės, ane? Tai laisvusios ir graikų romėnų aplamai imtynės Lietuvoje, tai prasidėjo Klaipėdoje. Teisingai, ne? Ir jos ten nesibaigs. Aš nieko duos nesibaigs. Jeigu bus normalūs sponsoriai, normalūs. Nu, aplamai viskas normu, viskas gerai. Aš supratau, viskas yra gerai. Norit būti vyrais, tik imtynės. O pagrindas yra sporte ne tik tai imtynės, gali būti ir plaukimas, teisingai, ir gimnastika. Po gimnastikos imtynės biškį jau lengviau dirbti, su, kai medžiaga ateina jau ne, su medžiaga biškį kitaip, teisingai. Taip. Aš vis dėlto, kiekvienas sportas yra geras, su saiku, bet imtynės vis dėlto yra vienas iš geresnių tokių vyriškų sportų, aš galvoju, tai yra imtynės. Kylimas apvalus, laimėti gali kiekvienas.